alkoholizmas, plės, karpausis, nieko nepadarė. Robertas su draugais alkoholio dairosi vakarui, sako, yra ką švęsti. Vaikinai moja ranka į draudimą šiandien Lietuvoje parduoti alkoholį. Nereik rūpintis, nes čia yra va, visko, ko norim. Jaunuoliai į pigaus alkoholio parduotuvę Latvijoje atvyko iš Pasvalio rajono už maždaug 40 kilometrų. Lietuvoje neleidžia, jiem pinigų nereikia, kitiem atiduosim. Rugsėjo pirmąją švęsit? Taip, taip. Rugsėjo pirmą, gal ir antrą. Alkoholio parduotuvė įsikūrusi vos 14 žingsnių nuo Lietuvos ribų, buvusiame pasienio poste. Nuo pat ryto čia suka pirkėjai iš įvairių Lietuvos kampelių. Lietuvoje šiandien negausiu. Viskas. O tai labai reikia? Nu, nelabai reikia, bet ne pro šalį. Pas mus rugsėjo pirmoji. Tai man. O alkoholio būtina? Kaip būtina? Tai draugam, kaimynam, giminėm. O ką čia dabar komentuoti, gersim ir gana, nu. Jūs patys žinot, kaip yra. Valdžia tokia yra, tegul jį būna. Nu, ką padarysim? Latviam pelną duosim. Į mums nereikia lietuviams. Atrodo, kad lietuviai nemenkai papildo Latvių biudžetą. Alų perka pakuotėmis, alkoholį į automobilius krauna dėžėmis. Alkoholio skyriuje 300 eurų. Alkoholis su cigaretėm visom tantum. Nemažai? Nemažai, bet mes perkam tos, žinot, gražius dekoratyvinius butelius, kad parvežti lauktuvių, dovanų ir ne tai, kad neaktualu, kad pigesnio ir daugiau, bet kad būtų gražu, kad nesam labai dideli alkoholio gerbėjai, tai daugiau orientuojamės į tai, kas gražu ir kad dovanų, lauktuvių. O kodėl Lietuvoje neperkat tų lauktuvių? Todėl, kad brangu. Čia mūsų būna tautiečių labai daug. Labai daug, pilnas aikštudės. Bėda ta, kad gyvenam brangiausiai pasaulio šaly. Jums taip atrodo? Aš turiu su kuo lygit. Dirbu Skandinavijoje ir matau, kad norvegiškos kainos parduotuvėje nebegazdina. O atlyginimai lietuviški kaip? Gazdina. Pilna lietuvių čia buvo ir rugsėjo pirmosios išvakarėse. Pardavėjų teigimų žmonės vis klausinėjo, ar alkoholio čia bus galima įsigyti ir rugsėjo pirmąją. Ir šiandien praktiškai visi mūsų sutikti pirkėjai iš Lietuvos. Kas gėrė, tas geras. Dabar šiandien galvojat, nenusipirks. Kaimuose prekyba vyks tolga tak. Bambalius kaip nešė, taip nešė. Įsimuš rytoj į tą kasą. Ir viskas. Pirkėjai skaičiuoja, kad stiprieji gėrimai čia pigesni keliais eurais. Alus taip pat pigesnis. Pusė kainos sutaupiau maždaug. Lietuvoje kainuoja apie eurą, o čia 55 centai. Tai gan apsimokama, atrodo. Lietuva prekiauti alkoholiu rugsėjo pirmąją uždraudė prieš dešimtmetį. Išimtis galioja tik kavinėms, restoranams ir barams. Reporterė Kristina Ragauskienė, Latvija.